Sveiki, gerbėmiai, Lietuvos šeimų sąjūdžio oficiali informacija. Apibendrinant rugsėjo 10-osios mitingą, galim pasidžiaugti, kad iš tikrųjų žmonių buvo daug, virš 7000 vienu momentu, nežiūrint to, kad realiai policija apsukinėjo žmonės, įvažiuojančius į miestą, stabdė, darė trukdžius, kad žmonių neprivažiuotų daugiau. Vienok darbo dieną virš 7000 žmonių yra puikus rezultatas. Kai kas sako, kad lyginant su gegužės 15 dienos susirinkusiųjų 30000, šis skaičius yra mažas, bet darbo diena, iš tikrųjų, manau, kad rezultatas yra tikrai puikus. Kodėl rugsėjo 10 dieną įvyko mitingas? Žmonės, kai kurie reiškia savo nuogastavimus, pasipiktinimą, kai kurie net, kodėl darbo diena. Priminsiu, kad pirminė idėja, kur ir buvo suderintas ir gautas tas vadinamas leidimas ar suderinimas, buvo pasirinkta rugsėjo 10-oji, nes rugsėjo 10-oji yra pirmoji Seimo rudens sesijos diena, tai yra pirmasis posėdis, jis prasideda ryte, penktadienį, ir pirminė idėja ir buvo surengti pirmo posėdžio metu posėdį prie, mitingą prie Seimo. Mitingą prie Seimo. Suderinimas buvo gautas ir vėliau tas suderinimas buvo panaikintas po rugpjūčio 10-osios mitingo, kuris atsirado, atvirai pasakius, labai netikėtai. Ir kaip nebūtų keista, o keista iš tikrųjų, kad rugpjūčio 10-osios mitingą, kurį paprašė leidimo mokytoja Astra, suderino momentaliai per vieną dieną ir nereikėjo nei jokių saugumo garantų, nei tualetų, nei kitų dalykų, ir leido prie Seimo daryti mitingą. Nors mūsų mitingas, jau priminsiu, Lietuvos šeimų sąjūdžio mitingas rugsėjo 10 dieną buvo paskelbtas nuo birželio mėnesio, iš karto po mitingų prie Seimo susirinkimų, piketų prie Seimo birželio 15-17 dienų, ir suderinimai jau buvo gauti Liepos 2 dieną. Reiškia, prieš rugsėjo 10-osios mitingą buvo netikėtai suorganizuotas kitas mitingas, pasibaigęs žinom kuo. Nekaltinam mes organizatorių, kad vakare įvyko susirėmimai su policija, vienok šiokia tokia atsakomybė organizatoriam irgi tenka, bet daugiausiai iš to naudos, kaip matome, išpešė vyriausybė, Seimo, kai kurie nariai, valdantieji, apkaltindami rugpjūčio 10-osios mitingo ir riaušių organizavimu Lietuvos šeimų sąjūdį. Nors mes dar rugpjūčio 9 oficialiai pareiškėm, nieko bendro su rugpjūčio 10-osios mitingu mes neturim. Nežiūrint to, pastovi ir žiniasklaidų, ir politikai valdančiųjų pastovi kaltinamus, kad Lietuvos šeimų sąjūdis atsivežė kartuvės, Lietuvos šeimų sąjūdis vaikščiojo su kažkokiom žvaigždėjom, Lietuvos šeimų sąjūdis organizavo riaušės, Lietuvos šeimų sąjūdis. Ir tai yra įžūlus, primityvus, propagandinis melas, siekiant apjuodinti šeimų sąjūdį. Mes beveik 2 mėnesius, 3 praktiškai mėnesius, po to kariavom su savivaldybe ir derinom leidimą mitingui. Galų gale savivaldybė atsisakė derinti mitingą prie Seimo. Teko vienai par kitaip jau daug įdėta lėšų žmonių saukotų. Teko mitingą perkelti prie katedros. Ir prasmė daryti rugsėjo 10, kaip ir buvo prarasta, bet kadangi data buvo iš anksto suderinta, kad mitingas būtų prie Seimo pirmo posėdžio metu, kad Seimo nariai matytų, kad žmonės prieš partnerystės įstatymą, prieš Stambulo konvenciją, prieš galimybių pasą, prieš apribojimus, prieš žmonių segregaciją, už kokybišką, tikrą, normalų, nenotolinį mokslą mūsų vaikam,
už vaikų tinkamą sveikatos apsaugą ir panašiai, ir už tai, kad atleist kai kurios susidirbusius galutinai jau ministrus, tą jau neslėpė ir patys Seimo nariai įvairiausių frakcijų. Ir tai būtų tiesioginis ryšys, tiesioginis kontaktas ir Seimo nariai, kai kurie buvo pakviesti, reiškia, kalbėti mitinge, kas norėjo, ir jie būtų atėję ten galbūt ir kalbėję prie Seimo. Dėl to ir vyko mitingas rugsėjo 10, kaip minėjau, dėl tos priežasties, kad 10 dieną pirmasis posėdis ir pradinė mintis buvo mitinguoti prie Seimo. Vėliau persikėlus, aišku, prie katedros, reikėjo galbūt perkelt į rugsėjo 11, bet kadangi daug buvo jau informacijos išskleista, nenorėjom klaidinti žmonių ir tik praktiškai paskutinę dieną gavom suderinimus, kad rugsėjo 10 mitingas yra leistas, jį teko daryti rugsėjo 10 katedros aikštėje. Kitų piliečių pasipiktinimas, kodėl katedros aikštėje prie katedros mitingo metu meldysi, rožinį skaitė. Pasakysiu labai paprastai. Mes turėjome informacijos, kad po mitingo bus organizuojamas provokacijos. Žinojom, kad yra žmonių infiltruotų ir vėliau Facebook'e pilna ir mūsų video yra informacijos, kad tie infiltruoti žmonės įminę ir bandė organizuoti riaušės. Mes specialiai, kad nuimti įtampą, gale mitingo paskelbė maldą rožinio. Skaitimą, rožinio maldą ir visa ta įtampa realiai išblėso ir visi provokatoriai prarado energiją, prarado galimybę, va čia dabar mėginti sušūkt kažką, maldos metu šūkauti ir kviesti kažką daužyti langus, iš tikrųjų nesiseka niekam. Ir šį kartą mūsų sprendimas vėlgi pasiteisino. Mes matom, kad policija ar jos parankiniai net buvo už policijos nugarų ir akmenų privilkę, kad žurnalistai jau laukė susidarimų su policija prie policijos užkardų ir niekas neįvyko. Neįvyko vėl Lietuvos šeimų sąjūdžio metu nei vieno konflikto, aikštė liko švari, mitingas įvyko tvarkingai, su dainom, su eilėmis, Marcinkevičiaus poemą skaitė aktoriai Inesa Paliulytė. Vėl įvyko gražiai, be jokių kartuvių, be konfliktų, be nemotyvuotų kaltinimų. Ir tai buvo dar viena mūsų pergalė. Beje, atkreipkite dėmesį, tą patį savaitgalį, Šiluvos atlaidų metu, Lietuvos katalikų bažnyčia paskelbė Šiluvos deklaraciją, kurioje atkartojo tai, ką Lietuvos šeimų sąjūdis jau vieną kartą pasakė šeimų maršo metu, gegužės 15 Vingio parke, ką pasakė dar kartą rugsėjo 10 katedros aikštėje, kad mes esam už šeimą, už fundamentalią tradicinę šeimą, vyras, moteris ir vaikas, kad mes esam už tėvų laisvą pasirinkimą auklėti tėvus pagal savo supratimą, savo įsitikinimus, savo tikėjimą. Mes esam už kokybišką medicininį aptarnavimą, mes esam už kokybišką mokslą vaikam. Visa tai savo deklaraciją ir pakartojo katalikų bažnyčia, taip nevienareikšmiškai pritapusi ir prisijungusi prie jau gausios moralinių ir ne tik moralinių rėmėjų armijos mūsų, tai yra Lietuvos šeimų sąjūdžio. Mes žingsnis po žingsnio judami prieki, mūsų karavanas stabiliai, tvarkingai eina į priekį, nežiūrint demagogijos, nežiūrint skleidžiamo melo, nežiūrint pasipriešinimų, nežiūrint provokacijų. Ir dabar vėl tokia naujiena, rytoj, tai yra 18 rugsėjo, organizuojamas mitingas ir vėl atkreipiu dėmesį visų, kažkaip stebuklingai, mokytojai Astrai, paprašius pirmadienį leidimo, antradienį jau suderintas leidimas buvo jai duotas. Visi suderinimai ir su policija, su visom institucijom, jai buvo duotas leidimas ir atkreipkite dėmesį mitingui prie Seimo. Ko
Lietuvos šeimų sąjūdžiui kategoriškai uždraudė ir net saugumas parašė pažymą, kad negalima prie Seimo mitinguoti, nes ten neišlaikomas 75 metrų atstumas. O čia per kelias valandas praktiškai suderino mitingą ir dar kas keisčiausia, ir rugpjūčio 10 mitingo išvakarėse, ir dabartinio rugpjūčio 18 dienos mitingo išvakarėse iš sisteminės žiniasklaidos nematom nei vienos priešiškos žinutės dėl mitingo, dėl organizatorių veiklos. Netgi nemini, kad ta pati Astra, mokytoja Astra, kuri organizavo rugpjūčio 10 mitingą ir kuri mitingas tą dieną pasibaigė riaušėmis, vėl organizuoja rugsėjo 18 dienos mitingą. Tai yra tas pats žmogus prie Seimo, kur, nu, kaip jau dabar tabu pasidarė ten jau mitinguot. Nei pusė žodžio, kad čia ta pati kompanija, tie patys žmonės organizuoja riaušėmis pasibaigusi antrą mitingą, kuris irgi galimai gali pasibaigti provokacijom. Tai Lietuvos šeimų sąjūdis atsiriboja dar kartą ir nuo rugsėjo 18 dienos mitingo. Žmonės kviečiame jau nesivarginti tais mitingais, mes labai aiškiai pasakėm rugsėjo 10 dienos mitinge. Daugiau mitingų nebus, mes kalbame jau ir kalbėsime apie visuotinį streiką, apie pilietinio pasipriešinimo akcijas, nes tą pačią dieną, tą patį savaitgalį premjerė pasakė, kad ne, net nesiruošia kreipti dėmesį į visos šitos mitingus. Tai mitingus mes jau pabaigėm ir mes prieš kelias dienas viešai paskelbėm boikotą visuotinį didžiųjų prekybos centrų. Aš prašyčiau gal padaryti jau nuo savęs išimti Norfos prekybos centram, nes Norfos prekybos centras vienintelis prisidėjo organizuojant, leidžiant aikštelėse kviesti žmonės į šeimų maršo gegužės 15 dienos mitingą. Tuo tarpu Maxima kategoriškai net pagrasino teisėsaugą ir sankcijom įvairiom, reiškia, grasino tada mūsų žmonėm, kurie aikštelėje buvo Maximo sustoję. Tai Maximo ir visiems kitiems didiesiam prekybos centams skelbiame boikotą, jį tęsiam pilietinio pasipriešinimo akciją galimybių pasui ir visai šitai išprotėjusiai valdžiai. Tegul šitie didieji prekybos centrai, kurie jau patyrė nuostolių ir jau verkšlena, kad kai kuriuose parduotuvėse apyvarta krito dvigubai, tegul jie gavę per piniginę eina ir paaiškina tiem nupušusiam valdžiagalvim, kad jie turėtų susiturėti nuo savo nepamatotų sprendimų, kad jie turėtų atšaukti visus savo kvailus sprendimus, kad jie turėtų apskritai pasilaisvinti iš užimamų kėdžių, visų pirma, tai pakartosiu, vidaus reikalų ministrė Bilotaitė, sveikatos ministras Dulkys, inovacijų ministrė, ekonomikos ir inovacijų ministrė Armonaitė. Ir šiuo atveju, kadangi atvirai prisipažino, kad migracijos krizė sukerta tik tai tam, kad pasipinigaut ir gauti pinigų iš Europos, šiuo atveju manau, kad prie jų kompanijos turėtų prisijungti ir krašto apsaugos ministras Anušauskas. Tai gerbiamieji milijonieriai ir oligarchai, žmonės jums labai aiškiai sako, jūs visada šėrėt valdžią pinigais, rėmėt juos per rinkimus, jie jums pernai metais atsidėkojo, neleisdami dirbti mažiesiams verslininkams, mažom parduotuvėlėm, jums atsidėkojo milijoniniais pelnais, tai dabar pakratykit savo kišenes ir pakratykit tuos ministrus, kuriuos jūs rėmėt. Mes ir kviečiu visus boikotuoti visus prekybos centrus, visas kavinės, kurie reikalauja neteisėto ir įstatymais neįtvirtinto galimybių paso ir parodyti jiems, iš kur kojytės dyksta. O jeigu ne, mes akcijas tęsim tol, kol jiems tikrai pasidarys striuka. Čia toks gražus lietuviškas žodis. Tai tiek šiandien informacijos visiems skeptikam, kurie mano, kad mūsų mitingai nieko nepasiekė. Dar galiu tiesiog pabaigai pasakyti, po ypatingai didžiausio visų laikų
30 metų nepriklausomybės, didžiausio visų laikų protesto mitingo Vingio parke. Prie mūsų prisijungia ir visa krūva akademinis bendruomenis, sveikatos ir teisės institutas, virš 90 mokslininkų, gydytojų, teisininkų, akademikų, mokslų daktarų. Už mus pasisakė realiai ir profesorius daktaras Vėgėlė, profesorius Jokubaitis, profesorius Rutskis, profesorius Kulikauskas, visa. Profesorius Vaitkus jau ir mitingę kalbėjo, visa. Didžioji dalis šviesuomenės akademinės bendruomenės stojo į mūsų pusę. Po rugsėjo 10-osios mitingo į mūsų pusę jau stojo ir katalikų bažnyčia. Ir vis daugiau sveiko proto žmonių puikiai supranta, kad kito kelio nėra. Kito kelio valdantiesiems nėra. Jie turi baigti išsidirbinėjimus. Nes tai nėra valstybės valdymas. Tai yra išsidirbinėjimas ir lėšų švaistymas. Ačiū uždėmesi. Šiandien tiek iš Lietuvos šeimų sąjūdžio.